Labą dieną, su jumis svarbiausia pirmosios balandžio savaitės įvykių apžvalga savaitės naujienos. Premjeras Andrius Kubilius neskuba paskirti vidaus reikalų ministro vietoje atsistatydinusio Raimundo Palaičio, tačiau patikino, kad artimiausiu metu Lietuva turės naują vidaus reikalų ministerijos vadovą. Andrius Kubilius teigė, jog ministras renkamas atsakingai, atsižvelgiama į koalicijos ir prezidentės nuomonės. Šiuo metu realiausių kandidatų eiti šias pareigas laikomas dabartinis sveikatos apsaugos ministras Raimundas Šukys. Antradienį Vilniaus miesto savivaldybė pranešė, jog padavė Lietuvos Respublikos vyriausybę į teismą dėl negautų pajamų iš valstybės bei nori išsireikalauti 939 milijonus litų. Vilniaus meras Artūras Zuokas pareiškė, kad Vilniaus miesto gyventojai yra diskriminuojami kitoms savivaldybėms priklausančių asmenų atžvilgių, o pagrindinė ieškinio dalį sudaro gyventojams nesumokėtas pajamų mokestis. Ir norime informuoti, kad taip kaip buvo priimtas Vilniaus miesto tarybos sprendimas, vakar Vilniaus miesto savivaldybės administracija įteikė ieškinį teismui dėl 939 milijonų litų negautų pajamų už 4 metų laikotarpį. Esminės ieškinio dalis sudaro tai negautas gyventojų pajamų mokestis už minėtą laikotarpį, taip pat dėl nepakankamo savivaldybės funkcijų finansavimo, kurias lėšas formavo ir skyrė būtent finansų ministerija ir vyriausybė, ir dėl be pagrindo Vilniaus miesto savivaldybei priskirtų funkcijų, kurias mes turėjom įgyvendinti ir vykdyti, tačiau tam nebuvo skirtos finansinės lėšos. Taigi, kaip minėjau, pasikartosiu, per pastaruosius 4 metus kiekvienas Vilniaus miesto gyventojas faktiškai negavo tai, kas jam priklausytų, vidutiniškai apie 1700 litų. Ką tai reiškia Vilniaus miestui? Šiandien Vilniaus miesto gyventojai skundžiasi, neturime darželio. Gatvės miesto netvarkomos, duobės gatvėse, visuomeninis transportas pabrangęs ir daugelis kitų dalykų. Vyriausybė stengiasi permesti savivaldybei, Vilniaus savivaldybei konkrečiai savo priedermes, visiškai neduodama tam lėšų. Tai klasikinis pavyzdys ir labai blogas pavyzdys yra lengvatų kompensavimas. Nuo 2006 metų sausio 1 dienos buvo užrašyta nuostata įstatymą, kad savivaldybė pati turi dengti lengvatas. Tai šitokių pinigų prisikaupė 254 milijonai per šį laikotarpį, mes neturime iš kurių paimti. Atnaujinta banko Snoras, kuriam iškelta bankroto byla, internetinės bankininkystės sistema. Klientai ir kreditoriai jau dabar gali pasitikrinti kreditorinių reikalavimų sumas ir matyti informaciją apie jų pateikimą. Nuo maždaug 100 užsienio įmonių pripažintų 4-osios eilės kreditorėmis kreipėsi į Vilniaus apygardos teismą prašydamos stabdyti banko bankroto procesą ir bylinėjimąsi perkelti į konstitucinį teismą. Jos teigia, kad susidariusi situacija iš esmės prieštarauja konstitucijos numatytiems asmenų lygiateisiškumo, proporcingumo ir teisinės valstybės principams. Finansų ministerija nekeičia ūkio šalies scenarijaus ir toliau prognozuoja, kad Lietuvos ekonomika šiemet augs 2,5%. Ministerijos ekspertų teigimu, artimiausių metų, kol vartojimo atsigavimas bus saikingas, metinės ir vidutinės metinės infliacijos lygis mažės ir 2012 metų pabaigoje neviršys 3 procentų. Šiais metais sulėtėjus eksporto augimui darbo užmokestis augs šiek tiek lėčiau nei 2011-aisiais. Verslininkai siūlydami galimybę atsiskaityti elektroninę mokėjimo kortelę pritraukė daugiau klientų. Jaučiasi saugiau ir sprendžia aptarnaujančio personalo efektyvumo klausimus, rodo Spinter tyrimo atliktas Lietuvos verslo ir gyventojų nuomonės tyrimas. Per 30% įmonių turinčių mokėjimo kortelių skaitytuvus nurodė, kad jų veikloje reikia mažiau grynųjų pinigų, per 26% teigė, jog dėl turimų mokėjimo įrenginių sulaukė daugiau klientų, 22% jog mokėjimai kortelė saugesni. Lietuvos banko duomenimis pernai Lietuvoje prekybos ir paslaugų vietose iš viso buvo per 38 tūkstančius mokėjimo kortelių skaitytuvų. Šventoms Velykoms rengiasi ne tik prekybininkai, bet ir meno puoselėtojai pristatantys šventiniam laikotarpiui skirtas parodas.
Vilniuje galerijoje Meno niša iki balandžio 10 dienos galima apžiūrėti jaunos menininkės Jolantos Kizikaitės instaliaciją Šiaudų sodai, o Aušros vartų meno galerijoje žinomų tautodailininkių Agatos Granickos ir Marijos Banikonienės šventinių verbų ir margučių paroda lankytojus džiugins iki balandžio 15 dienos. Sporto naujienos. Ketvirtadienio vakarą Kaune Lietuvos krepšinio lygos lyderių mūšyje Kauno Žalgiris panaikino 18 taškų deficitą ir tapo šalies pirmenybių reguliariojo sezono nugalėtoju. Mačą sėkmingiau pradėjo vilniečiai, kurie iki trečiojo kėlinio iniciatyvą laikė savo rankose, tačiau ketvirtajame kėlinyje žalgiriečiai atsitėsi ir išplėšė pergalę 86-81. Mantas Kalnietis pelnė 22 taškus, tiek pat vilniečiams pelnė Tairesas Raisas. Tarptautinis sporto arbitražo teismas atmetė maratonininkės Živilės Balčiūnaitės apeliaciją dėl vadinamosios dopingo bylos. Teismas nusprendė, kad Lietuvos atletė pagrįstai buvo diskvalifikuota 2 metams dėl draudžiamų preparatų vartojimo. Tai reiškia, kad maratono bėgikė negalės mėginti patekti į Londono olimpines žaidynes. Nu dabar pažvelkime, kokie orai mūsų laukia ilgai šventinį savaitgalį. Šventės dėja nebus pavasariškos, dienomis sušils nuo 3 iki 5 laipsnių, bet žadama lijundra, šlapdriba, kai kur net pūga. Tačiau po Velykų orai turėtų gerėti, savaitės viduryje dienomis jau sulauksime nuo 5 iki 10 laipsnių šilumos, naktimis iki 5 laipsnių šilumos. Tiek svarbiausių naujienų, džiugių ir gražių Jums šventų Velykų.